Laidos partneris TTT kazino. Krepšinio pasaulyje! Krepšinio pasaulyje! Mūsų laidos šūkis – prisiminti, atkurti, didžiuotis. 1967-aisiais, tai yra lygiai prieš 50 metų, į mūsų respubliką netikėtai, gal net sakyčiau ir paslapčiom, atvyko mūsų tautiečiai iš Jungtinių Amerikos valstijų. Tenai suburta Rimanto Dirvonio krepšininkų rinktinė. Prieš kurį laiką Rimanto Dirvoniui atvykus į Kauną, mes su juo susitikome ir paprašėme prisiminti tai, kas buvo. Jau kelis metus mes Amerikoje turėjom tokią grupelę žmonių, kurioje aš priklausiau irgi, protingų žmonių, kurie palaikė ryšį su lietuviška spauda, per lietuvišką tą komunistinę spaudę, kuri, žinoma, labai gyrė tarybinę Lietuvą, Tarybų sąjungą, bet ten parašyta, kad lietuvių krepšininkai yra viena iš pačių geriausių, žaidžia Amerikoje, žaidžia Europoje, su visais atvažiuoja iš užsienio komandos, visus muša, Maskvoje yra didvyriai. Ir sakau, jeigu jie kviečia iš viso pasaulio, gali pasisiūly, kad iš Amerikos lietuvių komandą pakviestų. Kai gavom palaiminimą, tai tada mes nutarėm taip, tarp savęs. Negalim tą dalyką viešai skelbti. Jeigu skelbsim, mus nušaus iš karto. Nes daugumas visos oficialios lietuvių bendruomenės buvo prieš bet kokį bendradarbiavimą su tarybinės Lietuvos organizacijom ir lietuviais. Ir buvo kvailas pasakymas, taip, Lietuva yra gerai žmonių, bet tai sako tik mano giminės, o visi kiti yra raudoni. Nesąmonė, bet tokia buvo mintis. Bet mes žinom, ką kalba kiti žmonės, žinai, kad jeigu kas važiuos į Lietuvą organizuot, tai čia bus išdavystė tėvynės. Kaip iškilo viešas reikalas, kai mes turėjom jau priversti buvom pasisakyti, tada mus prakeikė spauda, bažnyčia, per bažnyčios Čikagoje, mūsų didžiausia sostinė, per pamokslą išpylė tas pavardas mūsų keturių tų visų organizatorių, kadangi paskelbėm, kas organizuoja. Ir reiškia, kad štai tėvynės išdavikai važiuoja į komunistų bedievių kraštą, veš jaunus vyrus. Be to Vilniuje suradome žurnalistą Vytautą Kazakevičių, kuris yra liudininkas anų rungtynių, ir žinoma teisėja kaunietė Vytautą Ručinską. Per spaudą pranešė, kad atvažiuoja, bet reiškia į Kauną juos neįleidžia, jie pagrindę žaidė Vilniuje. Sutiko labai iškilmingai. Labai iškilmingai Vilniaus aerodrome išlipom mergaitės su tautiniais rūbais, gėlėmis. Ir jie labai gražiai mus priėmė, labai gerai traktavo. Ir mes labai mandagiai su jomis elgėmės. Susipažinkite. 86 metų žurnalistikos senjoras, Vilniuje gyvenantis Vytautas Kazakevičius, kuris 1967 metais buvo Lietuvos kultūrinių ryšių su užsienio lietuviais komiteto pirmininko pavaduotojas. Jam ir teko rūpintis, kad pirmą kartą su vietinį Lietuvon iš Jungtinių Amerikos valstijų atvyktų tautiečių krepšinio komanda, vadovaujama Rimanto Dirvoniu. Aš net išdrįsau paklausti tokio tą pačio, reiškia, svarbiausio tą mūsų globėjo, kur pavardė minėjau, Vytautą. Sakau, Vytautai, kaip čia yra, sakau, kaip čia lietuvių tauta, sena tauta, turėjom valstybę, turėjom nepriklausomybę, o dabar jūs norit priklausyti kažkam kitam, o nenorit būti nepriklausomi. Sakau, žiūrėk, visos Afrikos valstybėlės, ten kolonijos buvo, dar jie neįsilavinę, nori visi būti nepriklausomi, a jūs nenorit. Kai aš tą paklausiau klausimą, tarp dviejų mudviejų, į tą klausimą, kuris buvo labai paprastas, Vytautai, kaip čia yra?
Jis vienintelį klausimą neatsakė, nutylėjo. Vytautas Kazakevičius 1930-aisiais gimęs Kaune ir baigė žurnalistikos mokslus Vilniaus universitete, dirbo sporto laikraščio ir gimtojų krašto redaktorių pavaduotojų. Tenai, kaip ir Tiesos laikraštyje, rašė apie krepšinį. Ir pats, anot dukros Astos Kazakevičiūtės Bankauskienės, mėgėjiškai krepšinį žaidė iki pat 75-ojo gimtadienio. Vytautas Kazakevičius yra išleidęs sportininko žinyną. Kartu su bendraautoriais Stanislovu Stonkum, Algimantu Bertašium, Vytautu Zeliuku Zelenkevičium parašė knygas Krepšinis ir krepšininkai – Lietuvos krepšinis. Pirmas rungtynes prieš šitas Vilniaus statybą. Sunkiai ėjo, kol mes mūsų pirmus rungtynės pralošėm mandagiai, bet jau čia rimta komanda, jie tada įsigando. Aš žinojau, kad jau man paskui pranešė, kad sako, jūs per gerai pasirodėte pirmos rungtynės, sako, dabar jau mes su jumis žiūrėsim atsargiai. O jie buvo numatę, kad loš 5 rungtynės, vienas mums leis išlošti, o kitas 4 laimėti turės. Nu ir išėjo taip, kad mes tas pirmas pralošėm, antras leidžia laimėti prieš kažkokią tai studentų rinktinę šituose Trakuose. Laikas daug ką išdildė iš atminties, tačiau archyvinis nuotraukos, straipsniai laikraščiuose, taip pat Vytauto Kazakevičiaus rašytų dienoraščių puslapiai primena, kaip buvo sunku įtikinti tuometinę valdžią, kuri buvo paklusni Maskvai, kad galėtų Lietuvon atvykti Amerikos lietuvių suburta krepšininkų rinktinė. Jos nariai, suprantama, buvo akilai saugomi, o rungtynes su Vilniaus statyba ir Kauno Žalgiriu galėjo žaisti svečiai tik sostinėje ir Druskininkuose. Kaunas buvo uždarytas miestas, neleido jiems. Sako, nėra salė, žinai, kad nebūtų, sako, riaušės būtų buvę, tai dėl to neleido žaisti. Salė nebuvo tokia didelė Druskininkuose, bet pilna, prisikimšusi pilna žiūrovų buvo. Buvo malonu teisėjauti, kadangi labai daug žiūrovų buvo. Palaikydavo lietuvius labai smarkiai. Dar vienas susitikimas Druskininkuose. Amerikos lietuviai Žalgiris. Svečių treneris Rimantas Dirvonis, architektas, inžinierius. Nusipelnęs treneris Vytautas Bimba. Ir dar, mūsiškiai turėjo būtinai laimėti prieš Amerikos lietuvius. Prisimena tuometinis teisėjas kaunietis Vytautas Ručinskas. Tuo metu vadovavo sporto komiteto pirmininkas buvo Godonovičius. Godonovičius atvažiavo su Volga, mūsų Lagunavičium paėmė ir vežė į Druskininkus. Važiuodamas būtinai įsakė, būtinai turi laimėti lietuviai, darykit kaip norėt teisėjai, bet lietuviai turi laimėti. Mūsų svečiai, šviesos marškinėliai, dauguma studentai gimė Amerikoje arba visai mažai palikė Lietuvą, jos nepažįsta. Jie demonstruoja gerą techniką, tikslius metimus. Amerikos lietuvių krepšinis siejasi su krepšinio tradicijų Lietuvoje gimimu. Laikai keičiasi ir mes turime gerą krepšinį. Visokių būna susitikimų ir gerai jie padeda arčiau pažinti vienas kitą. Nu, tada treneris Bimba buvo, jie laimėjo laisvai 12 ar 15 taškų. Su teisėjų pagalba? Ne, bet teisėjų nereikėjo. Kaip po 50 metų Vytauto Kazakevičiaus paklausime, kurie buvo stipresni, šeimininkai ar svečiai, tuometinių varžybų organizatorius atsakė. Geriau žaidė? Tai be abejo. Jie turėjo savo mokyklą. Kaip reikiant. Ir paskui išvažiavo, kai iš Lietuvą išvažiavo. Labai tvarkingai gaudavo tos leidinius. Tai mes rungtynės, kur turėjau jie laimėti tikrai,
jau mes susižaidę kaip reikalas. Atvažiuojam čia į Vilnių paskutinės loštį, žaisti ir mes laimėm. Ir kai mes laimėm paskutinės žmonės, tai jau tada yra 3-2. Ir supranti, tada man kitas jau treneris sako, žinai, sako, blogai sako, kadangi greičiausiai mūsų treneriai mes lauk už tai, kad jie pralošė prieš tos amerikonus, kurie šitą, nežinau, ar kaip atsitiko su treneriu, bet mes, žinai, laimėjom, tikrai, mes buvom jau susižaidę ant tiek, buvom susižaidę, kad mes buvom jau rimta komanda. Vadinasi, krepšinis irgi politika buvo. Politika buvo, aišku, politika. Ir klausykit, kai grįžom į Ameriką, po 3 mėnesių jau pasikeitė galvojimas. Po 3 mėnesių buvo tik tai 3/4 likęs prieš, o 2/3 už. Sako, žiūrėk, grįžo su raudonė, išvažiavo raudonė, o grįžo net neružavi. Sako, grįžo tokie patys kečiausi lietuviai. O štai šią vasarą vėl į mūsų Lietuvą susirinks pasaulio lietuviai. Atvykščia iš įvairių kampelių, iš įvairių valstybių. Ir žinoma, pakartos tai, kas buvo prieš 4 amžiaus, kai pasaulio lietuvių žaidynės įvyko Nemuno krašte. Pasižiūrėkite, ką mes tada užfiksavome. Valdas Adamkus, ką jūs galėtumėt pasakyti? Trūksta žodžių, reiškia, aš turbūt labai gerai išsireiškė viena iš mūsų delegacijos narių, būtent pasakydama įspūdingesnė negu mano pačios vestuvės. Aš manau, kad iš moters pusės turbūt daugiau negalima tikėtis, kas buvo pasakyta. Ir aš manau, kad tai išreiškia mūsų visų jausmus. Ir man atrodo, kad ir Dievas atsižvelgė į mūsų šitą tautinę olimpiadą. Pažiūrėkite, koks oras, kiek žmonių visa Lietuva. Žavingas, ir mes jaučiam, kad visa Lietuva dalyvauja. Jokios abejonės nėra. Ir turbūt, kad tai bus viena iš įspūdingiausių mūsų, reiškia, sportinio gyvenimo dienų, reiškia, visiems mums, kurie šiandien dalyvaujame Lietuvoje šiuose žaidynėse. Gerbiamas Valdai Adamkau, ir jūs, ir kiti mūsų tautiečiai gyvenantys užsienyje, na, pasakydavo vieną kitą priekaištų žodį, kad mes čia Lietuvoje truputėlį negyvenam kaip broliai, o kažkaip tai pykstamės, kažko nepasidaliname. Gal mus tai sujungs šitų žaidynės? Aš neabejoju, kad, reiškia, čia yra didelė grandis, kuri, reiškia, tikrai nenutraukiama grandis šio žaidynių. Taip, kad čia yra didelės šviesios ateities pirmasis etapas. Ačiū Kaunui, jūs esat žavos, nepamirštami. Kaunas tikrai, reiškia, išreiškia visos Lietuvos jausmus ir parodė savo širdį. Lietuvos sporto muziejaus kiemelis ir šis didžiulis oranžinis kamuolys mums primena 2011-osius, kai Lietuvoje buvo surinktas Europos krepšinio čempionatas. Čia, prie to didžiulio kamulio, mes ir šiandien baigsime 25-ąjį savo programų rengimo sezoną. Atsisveikiname, kad su jumis susitiktume LKL superfinale ir kovose dėl 3-osios vietos ir žino prie teleekrano, kai Europos čempionate dalyvaus mūsų Lietuvos vyrų krepšinio rinktinį. Visų geriausių, būkite su krepšiniu, mylėkite krepšinį taip, kaip Vincas Kudirka mylėjo Lietuvą ir tegul išsipildo tie žodžiai. Vilnius myli Kauną, Kaunas myli Vilnių. Gal dėl to, kad mūsų laida rengiama Kaune, o ją transliuoja Lietuvos ryto televizija. Visų geriausių, iki pasimatymo. Būkite laimingi ir neliūdėkite, jeigu jūsų mylima komanda pralaimi. Jeigu atvirai, tai pasinaudojo NBA modeliu, nesinaudojo Facebook'u atkintamųjų metu. Ir ačiū Dievui, sutaupiau daug laiko. Koks protingas treneris. Laidos partneris TTT Casino.